Visą tą pamiršau. What happened to you? Logs on the outside, broken suspension. But the time in the first stage was quite good. Better don't say it. I don't want to know the result. Maybe I started pushing too hard. Kaip naujas mašiniukas važiuoja? Nesuprantu dar, kaip su juo važiuoti, nes pirmus 3 greičių ruožus, tai su pavarų dėžė sunkiai sudraugavau. Nepataikiau bėgių, bet su senu savininku, buvusiu Deividu, pasikalbėjom, kad reikia švelniau viską daryti. Ir 4 jau gausi paskutinį greičių ruožą. Ir visai laikas kitas. Kaip naujas šturmanas? Gerai, šiaip labai patenkintas, neturėjom nei testų, nieko, nei pasibandėm. Tai iš karto nuo pirmo greičių ruožų suprantu ir nereikia pakartoti. Labai įdomu naujam automobilyje. Jo, stengiausi neleisti čia labai tų emocijų, būti užvaldomam emocijų, tai ką žinau, bet kuriam kokpite gerai. Kaip sekasi bendrai paėmus? Kaip greičių ruožai, ar labai išsimalė? Ar... Ne, viskas good, viskas super. Abu jaučiamės komfortabiliai, pasišnekam, pasitikim, ta prasme visiškas komfortas, greitis irgi yra. Ypač antrais kartais, tai abu sakėm, sutarėm, kad tikrai arti tiesos. Tai šiaip viskas super. Ta prasme, max, keliai, greičio ruožai, sąlygos, all good. Koks planas likusiems ruožams? Toks pats. Dirb, toliau žiūrėt. Ir iki finišo, bet ta prasme, planas nesikeis, važiuosim taip pačiai irgi. Pasitikrinsim, pasižiūrėsim ir nieko per daug nekeisim. Toliau pušinsim. Vladai, antrus kartus važiavai gerokai greičiau. Gerai pakito sąlygos? Manau, kad ir sąlygos pagerėjo, bet visiems pagerėjo, bet manau, kad antrų važiavimų jau užtikrintumo buvo daugiau. Pirmą ruožą gan atsargiai važiavom, antrą jau geriau, tada jau 3, 4 jau taip tikrai gerai. Nes vis tiek, kažkoks yra jauduliukas prieš startą, naujas šturmanas, žiemos ralio aš 2 metus nevažiavęs. Šiaip Dakaro mašina labai kitokia, tai, o 10 km va tiek prisukta, tai reikia, kad sugrįžtų viskas, bet sakyčiau, po pirmų 2 ruožų ir sugrįžo viskas. Kaip ugnis dirba? Labai gerai. Ta prasme, per visus šitos 4 ruožus aš jam nei vieno žodžio nepasakiau, nes puikiai skaito. Apskritai ir per testus aš jam iš karto jau nieko nesakiau, paaiškino maždaug, ko man reikia, pašnekėjom apie sonogramą, viską puikiai supranta, gaudosi. Jisai prieš ralį, aišku, nemažai onboardų mūsų su Aiskiu pasižiūrėjo, tai suprato maždaug, ko man reikia ir labai puikiai viską daro tikrai. Ar žvyras padeda, ar trukdo tokiam žieminiam raliui, kai atsikasa? Kai ralis yra toks trumpas kaip dabar, tai padeda, nes aš tai, kad sukibimo tikrai daugiau, nes vis tiek įšalas yra, tai ant žvyro tokio įšalusio laiko geriau negu ant ledo, mano suvokimu. Bet minusas, kad padangas daug labiau naudoja, tai kol ralis trumpas, ruožai ilgi, ralis trumpas, ruožai trumpi, tai tos padangos nespėja susidėvėti, tai sąlygos žiauriai geros. Aišku, vis laik norisi greičiau, bet labiausiai vargstu dabar su stabdymais ir su pavarų perjungimu. Tai Niedas, šiaip tai kiekviename greičio ruože Niedas mums veždavo po sekundę kažkur tai, po pusę, bet viename iš greičio ruožais jis numontavo ratą ir prarado 10 sekundžių, tai kol kas mes laikomės priekį, bet Niedas mus ėjęs ir, manau, po serijos bandys atakuoti. Sakei, kad esi studentas su BMW. Ar taip ir jautiesi, ar po biškį grįžta? Tikrai taip, ypač pirmą greičio ruožą, tai persukinėjau stabdymui, per daug užčiūžindavau ratus, nutemdavo priekį, tai įsukti posūkį nesugebėdavau, tai kažkur užkirsdavau kampą, tai ant 2 ratų, tai čiutratą neprakirtom, tai buvo tų klaidų, buvo gal šiokia tokia stresiuko, su kiekvieno greičio ruožu truputį raminamės, truputį stabilizuojasi mūsų greitis, yra vieta, kur galim dadėti iš tikrųjų, bet dar nėra tos tokios drąsos ir dar tiek nepasitikė savo jėgomis šito automobilio.
Ačiū. Jūs tai visai smagią kovą įsivėliai. Jo, nenoriu aš tų kovų. Noriu važiuoti ir greitėti. Ir tada pradeda kas nors lenktyniauti su tavim. Nu ir tu pats pradedi lenktyniauti. Tai va, tai tas lenktyniavimas smagu, bet tipo reikia galvoti apie tai, kaip važiuoti geriau, o ne kaip lenktyniauti. Tai va, reikia dirbti su savim, kad tipo negalvotum, kaip čia visus aplenkt, o kaip o dabar man gerai pravažiuoti šitą posūkį, kaip sustoti ne per anksti, kaip... Tai va, tai toksai vyksta viduj conversation. Testais, bet kai ateina rimtos varžybos vis tiek. Kaip tas jausmas automobilė? Ar toks pats, ar vis tiek jauti, kad kažkas yra kitaip? Jo, atrandu vis, kaip atrandu, kaip kiekvieną posūkį iš naujo atrandu, atrodo. Nu, ta prasme, testuose tu ten tos 3-5 posūkius išmoksti ir okei, o čia, kai daug įvairovės posūkių, bendrai pradedi geriau jaust mašiną. Dabar, sakyčiau, po šitų 4 ruožų geriau pradedu jaust mašiną, kaip ją pakreipti, kaip pastabdyti, kaip jinai klauso. Kaip keitėsi greičio ruožo sąlygos palyginus pirmą ir antrą važiavimą? Turbūt gripas pagerėjo, bet šiaip kardinaliai niekas nepasikeitė. Labai gerai išsilaikė ruožai antrų kartų. Sukibimas pakankamas, ne? Geras, gerai. Kaip su šturmanu sekasi dirbti? Žinokit, gerai. Porą kartų per ruožą gal aš paprašau toliau informacijos, bet čia, manau, uždirbamas reikalas, o visą kitą girdžiu, klausau, patinka, viskas gerai. Arai, tai įsivėlė į kovą su senu klasioką, ne? Kažkaip gavosi, jo, mes turim mažą problemytę su davikliu vienu, bet kol kas važiuojam toliau. Manau, gerai bus. Kaip greičio ruožo sąlygos kinta? Yra jos tinka tavo automobiliui? Pirmais dopais biški slidoka, viskas kaip ir nieko, biški drąsiau, antrų kartų dar drąsiau, bet kažkaip nelabai bėgu, matau, bet viskas gerai. Važiuojam toliau, greitėjam. Kokia taktika likusiems ruožams ir kaip naktiniai tau? Ar baisu, ar kaip tik įdomu? Šiaip, alukšniai atrodo biški prastokai naktis, bet išmoksiu su to naktim kažkaip vieną dieną. Šiaip baisoka, šiaip važiuoti atrodo žymiai viskas greičiau, bet manau 2-4 valandų lenktynės patirtis gal kažkiek padės dabar, gal kažkiek atsiminti įsimušti. Tai kova su subariukais? Eik, aš tai su nieko nekovoju, taip pažiūrėjau, kad jie greitesni vis tiek, čia gripo gaudyt negaudęs, tai jeigu padangų neturi, tai nieko nesgaus. Bet tikrai su nieko nelenktyniauju, viskas gerai sekasi. Sakykim, smagiai saurėdam. Kaip greičio ruožai tau? Kaip jie kinta? Geri, labai geri, ypač antrų kartų. Jau kai atsivalo, tada gripą pajauti, tam greitis didesnis. Patinka. Smagu. Kaip su sūnumi važiuojasi? Kaip jam sekasi? Gerai, žinau. Viskas su juo gerai. Aš net negirdžiu iš tikrųjų, kaip jisai skaito, žinai. Tai reiškia, nėra ir klaidų. Tai labai gerai su juo irgi. Koks planas antrai pusiai ir kaip naktis, ar tau patinka? Naktis tai turim žibintus. Matysi, žinai, kiek ten. Ir dabar važiuosim dar vieną tos pačius. Aš žinau, viskas bus gerai, žinau. Ačiū. Saugiai iki finišo. Na tai kas nutiko jums? Ivanas rūkščiai startą norėjo paimti. Paėmėm rūkščiai su kardanu ir, manau, reduktorium. Kuriam ruože čia? Pirmam, Tai M-kės buvo ruožuose nedaug, ne? nu, gal 5 centimetrai. 5 centimetrai. O daugiau tik su rankom. Tai suvažiavom pirmus 4 ruožus. Pirmam greičio ruože žioplys mano buvo, tai palaidom ratą vieną ir palaidom paralį beveik. Bet svarbu, kad ratas vietai, dabar žiūrim, kas su važiuoklė yra, nes biški vairą šonu stovi. Bet tempą paskui pasigavom, viskas okei, tai tokį tempą ir bandysim laikyti. Laikų nežiūriu, kad tiesiog darom maksimumą, ką galim. Mokinamės dar su
galu varom. O kas nutiko iš tikrųjų? Klaidelė? Klaidelė mano ten. Asmeniškai mano ganėtinai staigiame posūkyje 2+, nes ten buvom pasirašę. Kampas geras buvo, bet kodėl aš sugalvojau su kairė koja prisilaikyti, nežinau. Ir tada mačiau, kad nebetilpsim ir norėjau bėgį tiesiog pasižeminti, bet ta kairė koja kažkaip kaip buvo, taip ir ant to pedalo liko ir nuėjom tada. Į kelmą galbūt šovėm, tai palaidom ratą ten, o antram greičio ruože apsisukom ties 5-tuku tokiu. Lyg ir viskas tvarkoj buvo, bet kabinom šlaitą vidum ir šaknis gal ten buvo ir už kabino ratą priekinį ir tiesiog pabėgo šikna, užpylė motorą, nežinau kokiu būdu ir užsikūrėm, kol apsisukom ir taip. Vaga, kol įsivėlė? Pradžia tikrai buvo smagi, iki kol šipai neišlakstė, tai nežinau, dabar žiūrėsim, ką pavyks pasiekti, nes labai tų padangų turim daug, labai opcijų turim, bet jo, jūs tas greitas, nežinau, tai šiandien pavyks toliau laikyti tokiam tvarne. Labai jaučiasi, kad turėjai tikrai daug sportinių kilometrų šiemet? Jaučiasi, tiek jaučiasi, tas stiprintumas toksai, žinai. Tai, tikrai, matosi. Tikrai, prideda to trasos. Ir kaip tas debiutas sprinte tau? Smagiai, žinai, tas sprintų nėra čia labai ypatingo skirtumo. Tik tai, kad, gerokai greičiau, ypač tas 2-4, lemba, tai ten, vietom numygi, ir laukia kažko, tai įvyka, žinai, ar šikana, ar posūkio kokia. Tai dėl to tai labai smagu. O šiaip tai pirmą ruožą taip labai konservatyviai, nes nesuprasi, žinai, kimba, nekimba, ten to sniego daug. Tada apsipratau, ir tada visai gerai sekėsi. Šiaip visai džiugu, kad išeina pakonkuruoti, nes tas klasės pagrindinis konkurentas važiuoja jis į sprintą visai neblogai, tai va džiugu, kad sugebam dar ten, jau tiksliau sugebam pakonkuruoti. O šiaip tai, dabar va laukia tie naktiniai, tai aš manau, kad ten spręsis visi reikalai pagrindiniai. Nes tiek susirašymas reikalauja tokios nuovokos ir patirties, kurios mes nelabai turim, tai kiekvieną ten trampliniuką, tramplin, nors realiai dieną važiuojant, tai ten net ne tramplin, bet žinai, kai apsišviečia lempos, tai tu už jo ten nieko nematysi. Tai va, šiaip tai viskas gerai, vieną padangą pakeitėm, nes labai kažkodėl nudilo dešinės pusės priekinė, o šiaip tai gut. Būdamas nuliu tėvose atsivažinėjęs ilgesnių greičio ruožų, tai padėjo šitą patirtis dabar, ne? Aš manau jo, jeigu būtum atėjęs tiesiai iš Minio, kur ten turim 3, max 5 kilometrus, tai būtų įspūdis labai stiprus, žinai, o dabar, tai sakau, toks nieko labai naujo. Tik tai va, kad kombinezonai jau ekipiruoti normaliai, šilta, gera, nebe su kartinginiais. Tai šiaip, debiutas taip, bet kad kažkas labai ypatingo keistusi, tai nėra. Nestebina kažkas labai. Gerai. Na, žinai, iš pirmą kėdėje atsakingas darbas, tai stengiamės dirbti atsakingai, kruopščiai, padėt, pagreitėt. Slopas ratas, visai. Kaip greičio ruožai tau? Labai gerai, žinau. Ir patys greičio ruožai. Čia galime ir anksčiau iš tikrųjų, bet mes norim atsistoti ten tvarkingai, kad po to išvažiuot būtų lengviau, matyti laikrodį, matyti, kas aplinkui darosi. Lengviau motoristų tą, žinai, savo seką, eilę. Negu atsistoti pirmam ir po to visus praeidinėti ir ieškos greičiai atvažiuos. Tai šiaip sakau, geras ralis, labai kompaktiškas susirašymas. Taip pat skaičiuojam, žinai, tai sėdi šalia krėtis ir kur tu vairo. Įdomi ten dvikova, mačiau ir dėl bendros įskaitos, tik šiaip pat atskirų klasių vietų ar bendroje tarp kažkurių dalyvių, taip smagu. Bet ne. Labai graži šventė iš tikrųjų ir labai smagu, kad atvažiavo dalyviai, nepabūgo. Mačiau, tikliai skraido smarkiai, bet
toks tai žiemos ralis.